Tęsame laidą Nauja diena. Lietuvoje restoranuose ir kavinėse tik tai ketvirtadalis barų bei kavinių, rodo statistikos departamento paviešinti duomenys, yra pasiekę kolektyvinio 70% imuniteto ribą. Kalbant apie skiepijimosi mastus, apie tai kalbamės su restoranų tinklo Amber Food vadovu ir Lietuvos viešbučių ir turizmo asociacijos viceprezidentu Gediminu Balniu. Pone Balni, gerą dieną. Labą dieną. Šitas skaičius, ketvirtadalis kavinių, tie 70% riba, tai yra ties kolektyvinio imuniteto riba. Kaip jūs įvertintumėt ir ką sako jūsų restoranų tinklo patirtis? Pas mus skaičiai dabar yra labai augantis. Šiai dienai trys įmonės jau yra rėžę tarp 60-70% ir manau, tą 70% ribą pasieksim per savaitę dvi. Nes iš tikrųjų pradėjom nuo 40% ir tas augimas yra. Ir tos priemonės, aš sakyčiau, kad va, tas testavimas, tai yra pagalba mums verslui būtent priversti tos darbuotojus pasiskiepyti, nes iš tikrųjų yra labai nepatogu. Kiti savo, kad yra didelės eilės, vat norint testuotis, bet tai yra iš tikrųjų netgi ir tos eilės. Vieną kartą pabandžius, darbuotojai mato, kad pasiskiepyti yra žymiai paprasčiau, jokių eilių nėra. Pasiskiepyji ir esi ramus visam likusiam sezonui ir nereikia nieko toliau daryti. Kaip šiuo metu yra organizuojamas darbas? Reikia kasdien testuotis, jeigu žmogus nėra skiepytas? Kaip tai atrodo? Kartą per 10 dienų, bet visi šitai datai, 26 datai dienai skubėjo pasiskiepyti ir iš tikrųjų buvo eilės ir buvo labai nepatogu žmonėm darbuotojam stovėti eilėse, laukti. Ir tai davė rezultatą, kad didžioji dalis iš tikrųjų skuba skiepytis ir norisi, kad tos priemonės vat, padėtų kažkaip priversti, nes iš tikrųjų yra kitos priemonės, tarkim, restorane kažkas tai susirga kažkoks darbuotojas ir tada taip pat visas kolektyvas bėga skiepytis, bet norėtųsi, kad to galėtume išvengti. Kokios dar motyvacinės priemonės buvo išbandytos pandeminių laikotarpių skatinančios skiepytis? Ką mes seniai kartojame, kad tai negali būti verslo iniciatyva. Jeigu, tarkim, mes pasakytume darbuotojams, kad jūs privalote pasiskiepyti, tai jie iš karto eitų dirbti pas konkurentus. Čia kaip ir važiuoti prisisegus diržą, ar kad negalima išgėrus vairuoti, čia turi būti tokia norma visiems privaloma ir tiek, nes jeigu mes kalbėsime apie fakultatyvus, tai 70-80% gyventojų tikrai nėra tokie supratingi, kad būtų įmanoma tos skaičius pasiekti. Ir kita vertus, ką mes dabar matome, Didžioji Britanija jau skaičiai pradėjo mažėti. Tai ką, reiškia, nebūtina užsidarinėti, reikia eiti skiepytis ir nebus jokio karantino nei pasiskiepijusiems, nei nepasiskiepijusiems. Ar verslas dėl darbuotojų trūkumo, norite pasakyti, nelabai turi instrumentų versti darbuotojus tai daryti. Tiesa? Tai ne tik dėl darbuotojų trūkumo, bet yra konkurencinga aplinka. Mums sunku darbuotojai susirasti, bet darbuotojai pakeisti darbą, jeigu jis yra antivakseris, tai jis eis dirbti ten, kur to nereikalauja. Bet kai yra visam sektoriui, tas reikalaujama. Tai tada jau iš tikrųjų 90-95% darbuotojai sutinka skiepytis. Ir turime tokių iš tikrųjų net ir pavyzdžių, ir nelietuvių tautybės iš va, tų rajonų, kur mažiausiai skiepijasi. Ir pasiskiepijo žmonės, atrodė paskutiniai skiepysis, bet tikrai pasiskiepijo, veikia. Kokia galėtų būti dar vyriausybės pagalba be įvedamų įpareigojimų dirbantiems sektoriuje? Ar tai vis dėlto pagrindinis įrankis, kurio jūs tikėtumėtės iš vyriausybės? Čia yra vienas iš pagrindinių, bet ko mes bijomės, reikia žiūrėti į priekį. Dabar praeis savaitė dvi mūsų sektorius susivakcionuos ir kas toliau? Toliau gali vėl tie skaičiai mažėti ir turėtų būti iš tikrųjų net nebūtina įvedinėti to galimybių paso. Užtektų vien tik tai paskelbti, kad tarkim nuo rugsėjo pirmos be galimybių paso
niekur negalės gyventi tik tai maisto prekių parduotuvės ir vaistinės. Ir turbūt ir tas, kad jau žinotų, kad vat, nuo tos dienos, nes nu, mūsų atveju, tai, šalies atveju, tai turbūt restoranai yra nepakankamas motyvas, kad vien tik į restoranus patekti, nes mūsų atveju turbūt Akropoliai, prekybos centrai, visos šitos vietos turėtų būti nepasiekiamos be galimybių paso. Ir gal net nereiktų tada to įvesti, jeigu žmonės pultų skiepytis ir pasiektume tą skaičių, kurį jau žinome iš kitų šalių, kad jį pasiekus epidemijos lopsta. Jūsų nuomonės skiriasi vis tiek rodikliai tarp restoranų tinklų, tarp na, individualių restoranų. Kodėl tie skirtumai atsiranda? Kas jos nulėmė? Kodėl vieni pasiekė tą imunizacijos rodiklį, kiti dar ne? Nulėmė įvairūs dalykai, tarkim, pas mus Kauno mieste jau yra virš apie 90% pasiskiepijusių darbuotojų, tai įtakoja ir vadovo, tarkim, jau kažkoksai restorano vadovas yra nepasiskiepijęs, tai žinote, nu kaip gali eiti ten versti kariauti kareivius, jeigu ten vadas yra nepasiruošęs karui, tai čia lygiai tas pats, kad labai daug priklauso ir nuo vadovų. Tie vadovai, kurie vat, persirgė, yra tokių, kurie persirgė ir vis tiek pasiskiepė ir du kartus nori pasiskiepyti, nepaisant, kad yra persirgė. Tai aišku, tokiam vadovui ir darbuotojams perteikinėti informaciją įtikinti yra žymiai paprasčiau, negu tas, kuris yra antivaksteris, o vis tiek valdžia nuleido ir jam reikia įrodinėti darbuotojams, kad eikit skiepytis, bet aš nesiskiepysiu. O vadovus yra kaip priversti ar paskatinti? Didžioji dalis aukščiausio rango vadovų pas mus yra pasiskiepiusi, bet yra restoranų vadovai, kurie nesiskiepė ir nu, to ir auklėjimo darbo, nes taip įdomiai gaunasi, kad daugelis sako, vat aš turiu gretutinių ligų ir dėl to nenoriu skiepytis, nors paradoksalu atrodytų tai būtent, turint tas vat, gretutinės ligas yra rizika pati didžiausia susirgti. Tai trūksta to, vat dabar kas vyksta paskutiniam savaitėm, kad kiekvieną dieną turi būti žinutė kažkokia, tai vis aiškinti reikia, auklėti reikia. Ir čia nereikia to leiti, tarkim, mano dukra, kaip pavyzdys, yra nepasiskiepiusi ir aš niekaip negaliu jos priversti pasiskiepyti, tai nieko nepadarysi. Suaugę žmonės, jie gali rinktis ir tik tai reikia žiūrėti, kada tai turi būti privaloma ir kokiam sektoriui tai turi būti privaloma. Mes iš karto jau prieš kokį pusantro mėnesį esam išsiuntę pasiūlymą, kad mūsų sektoriui skiepai būtų privalomi. Nes iš tikrųjų pas mus yra kontaktinis darbas. Kaip jūs apskritai dar iš kitos operos klausimas pabaigai apžvelgtumėt situaciją? Dabar jau kiek laiko didžioji dalis ribojimų yra eliminuoti iš viešojo gyvenimo, kokioje būklėje yra viešojo maitinimo sektorius Lietuvoje? Atsistato, tarkim, vat aš kaip tik žiūrėjau praeito savaitgalio skaičius, tai apyvartos yra lygios vat, prieš 2 metus, 19 metų buvusiai apyvartai, nes tai lengva palyginti, kaip tik, vat, kai jūros šventė vyko, tarkim, per visą Lietuvą žiūrint šiais metais ir praeitais metais. Tai atsistato, tik tai mes bijome, kad kiek čia mėnesį padirbsim ir vėl. Atgal. Ir svarbiausia, kad šiuo metu turime ginklą ir to nebūtina. Yra jau kokios 5-6 šalis, kurios yra pasiekusios pyką ir skaičiai jau krenta, bet ten yra vakcinavimo lygis kitas. Tai čia yra kova su laiku. Kas spės, ar lyga, ar vakcinavimas spės, va tik ir rudens. Kiek yra pavykę dėl tų atsistačiusių apyvartų amortizuoti tų pandeminių nuostolių? Ar vis dar yra daug esančių, tarkime, ties bankroto riba, jeigu ištinka dar vieni ribojimai, ar esama jau kažkokių tai galimybių rezervą sukaupti ir panašiai? Yra tokia situacija, kad dauguma restoranų net ir birželį dar dirba nuostolingai. Liepa greičiausia bus pirmas mėnesis, kai jau didžioji dalis restoranų dirbs pelningai. Tai yra 6 mėnesiai nuostolių šiais metais ir pirmas mėno pelno. Ir situacija iškreipia tai, kad ta parama jinai buvo nepakankama. Dauguma restoranų yra surinkę nuostolius. Vienintelis, kas gelbsti, tai yra, kad tai yra paskolas, sukauptos paskolas. Tai leidžia amortizuoti pinigų srautus. Bet
Jeigu nuosavas kapitalas tampa neigiamu, įmonės vadovas turi inicijuoti bankroto procedūras. Ir dar kol yra metų eiga, tai tos skaičius nežiūrima taip, bet kai bus metiniai skaičiai, tai nepaisant, kad įmonės turės lėšų sąskaitoje, bet techniškai dalis jau bus bankrutavus. Ir tada klausimas, ką darys, ar rizikuos vadovai savo asmeniniu turtu, ar imsis tų procedūrų, kurios yra privalomos. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės jau apie migrantų krizę, bei kartu su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala kelsime klausimą, ar tai turės pabaigą ir ką apie ją šiandien galime pasakyti. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.